taip gražiai ir melodingai mes pradedame dar vieną be stabdžių programos valandą ir tikėkimės po pietų pertraukos esat atsigavę, pailsėję ir dabar galite link ketvirtadieninių darbų ruoštis, o tradiciškai mūsų svečių valanda nėra tuščia ir dar to labai smagu. Netgi tikėkimės, kad išgirsim ir gyvos muzikos, kas yra žiauriai gerai šiandieną pas mūsų svečiuose. Kompanija Sisters on Wire, Olegas ir Filas. Sveiki, vyrai. Sveiki, sveiki visi. Su Olegu matėmės jau vakar, tai jau praktiškai kaip šeimos narys. Filą matom pirmą kartą. Kur trečiasis kompanijos dalyvis? Trečiasis kompanijos dalyvis, nu, žinai, dabar tas laikotarpis, kada yra virusai, kad visi kažkas serga. Tai va, tai... Ir snarglys. Snarglys, tai tas va, snarglys. Sveikatos, sveikatos gintoj, ar ne? Jo. Tiekimės, kad tabletės arba arbatėlė padės. Mes irgi tikimės, jo, jo. Bet manau viskas bus gerai. Jūs sveiki, ar ne? Mes sveiki, jo, mes sveiki. Kokas? Ir gerai nuotaikoje. Gerai nuotaikoje, tikrai. Gerai, tai mes gal tada ir pasikalbam. Iš tikrųjų, prieš jums ateinant, aš googlinausi, nu, kaip sakoma, ieškojau informacijos internete ir labai jos buvo nedaug. Esat kuklus bičai. Jo, žinai, sakoma, kuklumas žmogų puošia. Tai vat... Puošia, kaip sakoma. Arba gal dėl to, kad mes... Labai gražiai atrodom. Aš pasakyčiau, kad mes ganytinai dar nauja grupė. Nu kaip, jau metu, virš metų. Bet tiesiog tos informacijos dar neprisirinko tiek, kad žinai... Tai... Bet klausykit, gabalus radijai groja, filmuose soundtrack'e skamba, koncertų yra... Jo, yra viskas jojo, bet, žinai, tai čia ačiū Dievui, kad taip pradžia ir jau taip yra. Sunku paaiškinti, kodėl taip. Nu, kaip yra, taip yra. Jo. Tai mes gerai pakalbėkim tada apie tą pačią pradžią. Sutiko trys bičai ir nusprendė kurt grupę. Nu, žinai, pradžia buvo dar labai, labai seniai, nes kai aš buvau dar... Jaunas ir gražus. Jaunas ir gražus. Aš buvau, jo. Kažkada ateis laikais, kai dar buvo, žinai. Kaip. Mes su Filu susipažinom labai seniai, mes ilgai gyvenom kartu, mes kaip broliai su jo, ta prasme. Ir, bet po to jisai išvažiavo į Angliją ir... Ten pradžioje mūsų skoniai muzikos skirtingi buvo. O po to, prieš porą metų, kažkaip mes pasiklausim, ką vienas kūrė, kas kitas kūrė, ir nusprendėm, kad mes panašu, norim to paties. Jo, labai panašu. Mes norim to paties. Ir sugalvojom tiesiog grupę sukurti. Ir nusprendėm, kad reikia trečio, žinai. Ar būsi trečias? Ar būsi trečias, jo. Ir tada atsiranda Gintas, jo. Aš dirbau studiją, rašinėjau biksus ir iš karto įsimylėjau, kaip jisai groja būgnus, nes tai yra tiesiog... Nu, jisai vienas iš geriausių tų būgninkų iš tos roko stiliaus. Ir aš jam pasiūliu... Ar būsi trečias? Jo, aš sakau, būsi trečias. Tai vat jisai atėjus, žinai, su buteliais. Jisai suprato. Ne, jisai kažkaip taip iš karto sutiko ir taip viskas sklandžiai prasidėjo viskas. Tai vat, tai ir buvo. Ganėtinai, aš pasakyčiau, standartinė pradžia, žinai. Du, aišku, būtų neblogai sukurti istoriją. Ten, jo, ten, aš manau, kad jau reikėtų mums. Reikėtų. Neįdomu jo. Tai vat, kad žmonės kartą jau, sakytų štai, va, netikėtai kažkaip, viens kito nepažinodami, internete susipažino. Kad dramos būtų bijai. Taip. Yra dramatiška istorija. Dar pažintis, jau tai žinai, kokią nors ten dar kokią nors. Ieškau grupiai žmonių. Mes susipažinom jo per pažintis. Būtų nevai. Pavadinimas Sisters on Wire. Labai skamba gražiai. Va, žinai, kaip malonu išgirsta iš tavo lūpų. Ir atvirai pasakius, jeigu taip pašnekėt visiškai, geriausia reklama, sako, yra iš lūpų į lūpas. Kai draugai tau parašo, sako, paklausyk, koks gabalas. Ir tu klausai ir tada rašai iš kokios šalies, sako, ja, čia gi lietuviai. Aš taip palauk, tai tikrai. Jo, o po to dar sako, čia trys bičiai. Čia trys. Jie per pažintį susipažino. Lietuvai. Jo, įsivaizduoju. Jo, žinai, mes net tai yra ir mums, kai sakoma, yra toks komplimentas, aš manau, kai sako, kad aš net nesitikėjau, kad čia grupė iš Lietuvos ir tai buvo panašiai su
prodiuseris iš to filmo, kuris dabar skamba mūsų muziką, tarp mūsų berniukų. Ir jisai pasakoja mums būtent tą patį istoriją, sako, kai jam parodė, sako, aš nesizduoju, kad čia lietuviai, nes bijojo, kad neras tos grupės, nu, ko reikia atsiklausti. Ir kaip pasakė, kad čia lietuviai ir nebus problemų, tai kažkaip, nu, tai vat ir pas mus, ne, taip. Aš jau pamiršau, apie ką mes kalbėjome. Pavadinimą. Apie pavadinimą. Apie pavadinimą. Dėl to ir mes pasirinkam šiai pavadinimą, kad gražiai skamba. Mes buvo, tarp, mes kai jau sugalvojom, kad darom grupę, jau prasidėjo kažkokie ten įrašai, nu, reikia pavadinimo. Ir turėjom daug punktų visokiausio. Ir kažkaip galvojom, kad būtų logiškai traukti biškį prie to, kas, nu, kaip prie veiklos ar kas vyksta. Ir kadangi daug labai dienų mes parašėm, nu, per internetą, žinai, mes turėjom bendrą projektą ir kiekvienas iš savo studijos, nu, mini studijos, galėjo jį pildyti. Tai va, tarp Šiaulių, Vilnius ir Londono, žinai, ryšys buvo. Jo, toks jo, mes tiesiog darydavom tą muziką. Ir šiaip Wi-Fi be laidų, bet mes dėl old school'o. Aš manau, gal užimta šitas pavadinimas. Jo, tai ta dalis on wire, kaip on wire, taip ir kaip ir liko. O po to kažkaip tiesiog Filas pasakė Sisters on wire, nes kažkaip Brothers tai jau tokia iš karto hip-hopas. Jo, va, Brothers in Arms daistarys turi albumą, jo. Nu, kažkaip, daug, jo, daug. Ir taip pasakė Sisters on wire ir mes pagalvojom, kad visai skambatas ir jisai neprisireša prie kažkokio stiliaus, žinai, kad ten, ach, tai yra. Susigalvosit kažką kitą gruot, kogi ne. Jo, jo, jisai toks do laisvės tame. Ir trečias punktas buvo, mes iki šiol visada sakom, kad būtent grupės muzika padaro jau pavadinimą tokį skambesnį, kaip pasakyti, ar, nu, ta prasme, pavyzdžiui, Foo Fighters, ne? Taip. Dave Grohl sako, kad čia pats blogiausias pavadinimas, kuris gali būti, jūs atvirai tai sako. Kas reiškia Foo? Bet kai tu sakai Foo Fighters, tau iš karto asociuojasi su tais hitais, kurie taip, reiškia. Taip. Tai va tas pats, žinai, mes manom, kad vis dėlto muzika augina tą vardą, tai va. Ir, na, grupę sukūrėt jau, na, neniolikmečiai būdami, jau pabrendę bachūrą ir vienam interviu sakėt, kad kūrė muziką ne dėl šlovės, o dėl muzikos. Jo, čia tai tikrai taip, dėl šlovės, aš nemanau šiaip, ar, kai tu jau esi, tau nėra 18 metų, žinai, ir kai tau jau nėra tų minčių, kad tapti populiaru, kad jo, ten būti ta žvaigždė, žinai, tai automatiškai tiesiog išeina. Tu kuri dėl, nes tau patinka tai, žinai. Jo, tai tavo darbas, tu mėgsti savo darbą tiesiog ir jo. Gerai, o kada tuomet supratot, kad o, mus žino, mus groja, jau vat, kažkaip vat, toks vat, prasidėjo rimtas reikalas? Rimtas reikalas. Mes kažkaip su mintim, pas mus nuo pat pradžios buvo mintis, kad mus gros, jo, nes mes nustatėm, kad kito kelio nėra. Ta prasme, aš nieko kito gyvenimo nemoku daryti apart muzikos ir aš nekitinu keisti savo profesijos, man jinai patinka ir aš tą darysiu iki jau pabaigos. Tai vat, tada, čia kelinti metai bus, aš užsirašysiu. Vat kaip tik šiais metais aš švenčiau, buvo 10 metų, kai aš dirbu įrašo studijai. Fantastika. Aš atėjau kaip tik šeštais metais. Tai vat, ir iki šiol tai mano aistra ir ką aš noriu daryti. Tai vat, kai tu su tokio mintim gyveni, tai su tokio minti tu ir prieini prie projekto, kad anksčiau ar vėliau mes praeisim. Jo. Aš labai daug darbų pakeičiau Londone, bet prie muzikos visada traukdavo kažkaip. Ir nu, pagalvoju, kad tai yra mano. Nenoriu dirbti ofise ten nuo 9 iki 5 kiekvieną dieną iki savo gyvenimo pabaigos. Noriu nu, daryti, ko aš nu, myliu. Tikrai. Bet Filai, visi normalūs bachūrai važiuoja į Londoną daryti verslą. Žinau, bet šita istorija. Mes labai originalus. Žinai, ta istorija, nes kai Filas, jisai Londone ilgai, 11 metų gyveno, jisai turi ten gerą darbą, jau vietą, kur gyvena, jau viskas sustatyta, ir jisai ateina pas draugus ir sako, klausykit, Hebra, šiaip aš išvažiuoju į Lietuvą. Ir jisai, kaip čia, taip gerą darbą suradai? Ne, aš važiuoju užsiminėti muziką. Ir jisai sako, klausyk, tik tu gali atvažiuoti į Lietuvą užsiminėti muziką, nu, nes visi daro atviršiai. Viskas gerai, viskas liuks, jo. Bet aš neapgalistau tik tai.
tikrai. Vis tiek Londone būtas liko, kokios parkės. Jo, vis tiek liko, jo. Žmona būtas, jo. Bet aš žinai, po pusę metų klausiu, sakau, Filai, vat pasakyk tiesiai, nu, nu kaip yra, ar tu dabar norėtum grįžti į Londoną su... Ir jisai sako man, ne už ką, tai būtų blogiausia mano, jeigu man pasakytų, kad turiu grįžti, tai būtų blogiausia, ką man galėtų. Kaip turistas, jo, galiu grįžti, jo, pagert alaus. Protas vietas praeiti. Mes šitą laidą rašysim ir Londono lietuviams. Mes kusim, kad kevra, yra, ir veikia, ir viskas vyksta. Man atrodo, grįžta žmonės vis tiek į Lietuvą. Nu taip, va, prašom, mes matom istorijas. Jo, bet šiaip tai net Filo geras pavyzdys, nes mes kai kalbėjomės, jiems sakėm, kad Lietuva pasikeitė. Kas buvo 10 metų, tai tikrai pasikeitė. Ir kai atvažiuoja žmogus ir pamato tai savo akimis ir sako, jo, žinai, labai pasikeitė ir galima gyventi, galima čia būti. Gerai, jūs atsinešėt gitarą. Jo, pagalvom, gal mes pagrosim. Kad nebūtų viskas tik tai šnekos, norėtųsi išgirsti kažką. Jūs turite akustinę programą, ar ne? Pas mus yra akustinė programa, kurią mes retai naudojamas, bet tokia graži diena. Specialiai kai, mums. Jo, ir specialiai jums, nes pagalvojom, kad visai būtų čia gražu. Fantastika, eteris jūsų. Jo, tiems, kurie kelyje. Ja, skirta. Hold my hand, darling. Help me get up off my knees. So I believe. Holy water, bring me back on my feet, so I believe. Cause we were young and it was real, taking hard times to make us feel. Leaving was deep, streets were so mean, but looking for home we never been. Get up, find where you come from. You can be someone, 'cause you are the right one to do this. Get up, find where you come from. Head up, you can be someone, 'cause you are the right one to do this. Right one to do this. These rooms don't fit me now. This haze is not enough. Oh dear, I need you now. I'll be strong, drive through the mud. The lights will guide me out. Oh dear, I need it now. Get up, find where you come from. You can be someone, 'cause you are the right one to do this. Get up, find where you come from. Head up, you can be someone, 'cause you are the right one to do this. You right one to do this. You right one to do this. I want to do this. You, I want to do this. Hold my hand, darling. Help me get up on my knees, so I believe. Holy water, bring me back on my feet, so I believe, so I believe. Sisters on wire. Olegas ir Filas čia pas mus gyvai. Kas yra geriausias turbūt dalykas. Orempluoja kažkas. Kur auditorija? Publika kažkur atsirado. Fainai kaip, jo. Oh, labai gerai. Kas rašo tekstus? Tekstus Filas. Daugiausiai rašo Filas tekstus. Pas jį anglų kalba labai gera ir... Nu, taralu kažkaip išeina ir, nu, rašau. Kartais Olegas parašė ten porą frazių, ar aš
Sakai, išbraukiai, ne, pažiūrėk, kalba, klaidų pridarėjai. Jau, klaidas reikia pataisyti ir tai savo klaidas, ir, nu, o taip ir darom, apskritai. Jo, žinai, kai žmogus tiek pagyvena ir prieš tai dar štatuose gyvena, taip, tas, vat, kad kai tau atrodo, kad tu pasakėjai angliškai, bet tu iš tikrųjų tai pasakėjai angliškai, lietuviškai, žinai. Reikia, kad persiverstų. Jo, visą kiti žodžiai, kita frazė, tai, vat, dėl to daugiau angliškai skambėti. Dėl to mes te paliekam filmą. O dabar da, jau tu esi Lietuvoje, tai lengviau kūrėsi ar sunkiau, negu ten Anglijoje? Ne, sunkiau, man atrodo, tas pats pasakyčiau. Jo, aš angliškai labai daug šiaip rašau ir irgi skaitau angliškai labai daug. Ir dėl to, nežinau, turiu skills, kaip pasakyti, jo. Education. Jo. Neprarandu jau. O muzika tai jau, Olegai, tavo čia... Irgi skirtingi, priklausomai nuo dainų. Mes turim, pavyzdžiui, Ride dainą, kur Filas visiškai viską parašė nuo A iki Z. Parallel World, tai ten jau mano sena daina ir Earth. Taip, žinai, skirtingai, priklauso. Tiesiog mes turim daug idėjų ir mes... Bet pridedam. Vienas prie kito pas mus nėra, kad vienas žmogus... sakys, o tai bus ir aš nepriimsiu kitų kritikos arba kitų idėjų, bet jo, mes pastovėjai kažkaip kartu. Jo. Vakar kaip tik Augustės irgi klausiu, yra dainų, kurios guli stalčiui ir laukia, nepabaigtos, nedadirbtos, lyg ir gal netobulos. Taip, ir kaip tik aš prisiminė, sakė, kaip kad apie tos pažadus. Taip, pažadai. Vienas iš mano pažadų sau buvo, kad užbaiginėti dainas, nes jų tiek yra demo, ir aš kartais nuo karto pasiklausau ir tokių gerų, ir tu galvoji, blin, nu gerai, vat, tą dainą pabaigsiu ir tada kitą, ir įmi trečią, ketvirtą, po to vėl kažkas naujo ateina, ir tu jau prisikaupi tiek, kad, nu... Bet čia geras pažadas, jo. Čia labai geras. Jo, tai bet mes rinksimės, jie yra daug demo versijų, bet rinksimės, ką jau darysim, tada, kai gali rinktis, tai visada geresnės dainas pasilieka. Jo. Bet jo, stalčiai guli labai daug, Parallel World guli 5 metus. O, jo, čia tikrai. Kaip vynas, žinai. Čia tu laukia, ir aš vis ten pasiklausau, gal, nu, kaip, kokia gera, nu gerai, turėsiu minutėlę, pabaigsiu. Ir va taip, va, o po to pamiršau, po to vėl radau, ir taip pat jisai sakau, apie 5 metus aš pažiūrėjau pagal datą, žinai, kada buvo sukurtas pirmas projektas. Ir pati pirma versija, tai nu, ten porą valandų ir vat parašyta, o po to jau sakau, gulėjo. Turit antrasios pusės? Taip, aš esu vedęs. Aš Filas yra, jo, jisai. Aš, jo, nevedęs. Laisvas, gerai. Vės užtaginsiu. Laisvas, jo. Dabar pradės gauti, žinai, užpašinti savo. Ar nori būti trečias? Panės, jo. Rašys, jo. Gerai, Olego, kaip šeimyną į tą tokį lengvai nutrūkusį rock'n'rollą reaguoja? Šiaip pas mane, žinai, yra labai didelė šeimyną. Aš esu 10 vaikas. Tu esi 10 vaikas? Kalbant apie mano, kaip mano tėvus ir mano brolis ir seseris, jo. Eik tu savo. Tai labai gerai, ypač mano broliai yra tokių, kurie klauso tą sunkesnę muziką. Ir kadangi aš daug labai projektų dariau, aš prie daug projektų dirbu, kadangi tai turiu įrašo studiją. Tai va, tai kai jau paleidom Sisters on Wire ir jie išgirdo, kad čia pagaliau yra tas rokas sunkesnė, tai nu, labai nudžiugo ir iki šiol skaminom pas tavę, o girdėjom ten tutas. Turbūt yra labai didelis palaikymas nuo jų, ir aš tą jaučiu, ir tas labai padeda, ir šiaip mano šeima kaip filmų šeima, ta prasme. Aš irgi, prie šeimos. Net vadinamas 11 mūsų. Tai vat, labai tas palaikymas jaučiasi, ir aš visada toks jaučiuosi dėkingas jiem. Ir mano žmona irgi, aš jaučiu nuo jos didžiausią palaikymą. Kai žinai, aš nežinau, kaip kituose yra šeimose, bet dažnai būna, kad jeigu tu muzikantas ir jeigu ypač tu muzikos produceris, tai tu labai daug laiko leidi studijoje. Nuo pačio ryto iki pačio vakaro, tai va to laiko su šeima jo kažkaip mažai, ir didžiausias palaikymas, kad jie supranta tai, ir nežiūrinti tai, kad tu maždai praleidi laiko su jais, tai vis tiek jie su tavim ir jie sako tau, daryk. Nesustok. Liuks, ką be muzikos, kažko kiti hobiai, mėgstamos veiklos? Augustė vakar sakė, miegu daug.
Augustį mėgau. Nu, aš paskutiniu metu kažkodėl tai irgi pamėgau daryti. Aš supratau, kad reikia su to jau baigti, žinai. Kas tas mėgas, nu? Kad nespėjai nieko, žinai, kai ilgiau pamėgi, tai ir viskas. Bet kai žiema, tai kažkaip automatiškai kūnas nori to, žinai. Kai guliai... Grožio mėgas, va. Reikia pasiekti amžiaus ribą, kad suprastum, kad reikia pamėgot kartais. Jo. Tai vat, aš paskutiniu metu susidomiau kažkaip labai filmavimais. O. Na, ir žinoma, visumoje tai yra muzika, kadangi tai labai abstraktyvus dalykas. Dabar aš dirbu prie tokio projekto X Factorius, tai beveik ten būna visas laikas. Kartais aš mėgstu papiešti, žinai, bet tai taip toks, žinai, hobi, žinai. O Filo žvejoja? Aš jau žvykas. Nu, nežinau, pakeliaut patinka, bet jo, šiaip apskritai aplink muziką viskas sugasi, jo. Klausau labai daug muzikos, jo. Ir nu, su šeima, jo, praleisti laiką, tai labai svarbu, jo, jeigu turi laisvą, ta prasme, laiką, minutę, jo. Ko niekad negrotumėt? Ar yra kažkoks tabukas, jums sakytumėt, ne, čia ne muzika, aš šito nedarysiu, ne. Tokio, kad specialiai, kad jau savo nustatyta nėra, bet šiaip tai man, aš negalėčiau kokį nors labai sunku metalą grot, žinai. Gal hip-hopą. Hip-hop, brothers. sunku būtų, jo. Nors aš paskutinį minutų kažkaip, žinai, klausau kartas nuo kartą. Klausyt fainai, bet pagrot jo. Prieš hip-hopą nieko neturiu, tikrai yra gerų atlikėjų šiais laikais. O apskritai, na, ta... muzikos tas lygis Lietuvoje, čia bendrai taip, kaip ir nuo muzikanto akie žiūrint, ir nuo tokio linio klausytojo. Kyla. Aš pasakyčiau, kad yra daug stiprų grupių, labai gerų grupių yra. Mes irgi, nu, šiaip dominamės, kas yra, aha, kas vyksta. Ir jo, patinka labai ir daug bendų. Gerai, o planas maksimum tada, čia jūsų darbas, mylimas darbas, ką reikia, arba ką norisi padaryti, kad taip jau kad būtų jau... Taip, kad galėtum atsisaiti, va. Taip, nu šiandien norėjusi vat, karštos arbatos, ką aš dabar geriu. Tai, o jeigu rimtai, tai, nu, aš manau, kad kai grupiai, tai pirmas būtų punktas, tai yra albumas. Turime, geras albumas, gerai padarytas, gerai įrašytas. Čia po stalčių tvarkymo matytas bus. Jo. Kad mes patys, nu, būtum patenkinti šio įrašų irgi. Jo, tai čia pas mus yra numeris vienas. Antras tai būtų, vėlgi, pasirodymai, žinai, muzikantai gauna tą vadinamą feedbacką. Taip. Iš pasirodymų labai daug. Tai vat, norėtųsi, kad tie pasirodymai būtų vis geresni ir geresni ir geresni. Tai čia antras punktas, vat iš to muzikinės. Na, ir ten toliau, nes svarbu, aš manau, kad yra tokia, jeigu tu gal irgi pastebėjai, vieno albumo grupės. Taip, yra vieno hito grupės, yra... tai čia dar blogiau, tai vienos dainos. bet dėja yra vat, vieno albumo gerų grupė, kur vienas albumas ir po to taip nėra to daug dėmesio ir grupė jau sustoja. Tai vat... mes tikimės, kad mes nebūsim iš to ir net nenorim. Nu, dėl to reikia eksperimentuot, turėti idėjų. Nu, šiaip reikia daug, kaip sakyti, dirbt ir ne tiek ir fokusuot, susikaupt kartais, kad nu, su to, ką tu darai. Jo. Tai mes labai svarbus. Jo, sukonkretinkim dabar, kalbant apie artimiausias datas, kur galima bus pamatyti Sisters on Wire. Taip, pati artimiausia pas mus bus rytoj. Rytoj, matai kaip. Mes rytoj klube Liverpool, čia yra Vilniuje. Taip. Tai vat mes ten pasirodysim. Ir tai bus tokios, aš pasakyčiau, po tokios biškį pauzės. Mes negruojam, nes pastoja įrašai ir mes susikoncentravę. Ir pasilgę. Jo, ir mes pasilgę jau norim pašilti pagaliau. Tai vat rytoj bus tokia jau konkreti data, o kiti koncertai, kol kas, aš manau, gal vienas kitas atsiras, bet mes planuojam pavasarių, žinai, balandys, kovas, mes planuojam išleisti EP, mini albumą dar vieną, ir vat tą progą padaryti daugiau koncertų, daugiau pagroti. Rytoj Liverpool'į kada? Vakare, aš manau, kad mes pradėsim apie arba 8 arba 9. 9. Gal 9, jo. Žmonės jau ateitų, pasiruoštų.
kur gabalų būtų galima suieškoti? Aš suprantu, mes pagrojam, dar kažkas pagroja, jūs patys gyvai, o žmogus norėtųsi ir kažkur taip pasiklausyti. SoundCloud'e. Šiaip, jo, mes turim, aš pasakyčiau, kad yra SoundCloud, yra YouTube channel, yra pas mus Facebook, tas pagrindinis pages mūsų, kur mes naudojamės. Ten yra visi linkai. Linkai, jo, SoundCloud, jo, YouTube yra, jo. Ta prasme, tu, žinai, tos, tie socialiniai viskas ir didžiausiai. Viskas kaip priklauso. Jo, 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 visur tikrai ne problema. Tik pasirašykit Sisters on Wire ir ten jau bus visi, visos dainos. O dar vienos mes norėtume paprašyti čia ir dabar, gyvai mūsų klausytojams. Gerai, tai tada bandysim greitai sukurti. Ne. Greitai, greitai. Negaliu padėti nieko. Gerai, aš tada pabandysiu sugruoti. Čia buvo mūsų paskutinis singlas Earth, kuris jau ir iš to būsimo AP. Tai va taip skamba jisai taip. Žinai, dva aš kitą geriau dainą pagalbėjau. Ne problema. Aš manau, kad tokia... Ne problema. Mes tiesiog taip laisvai jaučiamės, žinai, kad jau galim sau leisti. Gali sau leisti, ne problema. Čia savi bičiai, čia viskas gerai. Aš manau, kad gal klausytėm būtų visai, kadangi mūsų pati žinomiausia daina yra Parallel World, tai gal aš ją ir sudainuosiu. Liuks. Tai manau būtų tokia respekt tiem, kas mūsų klauso. To the parallel world, to the parallel world. To dreams and our hopes, dreams and our hopes, dreams and our hopes. See me to the parallel world, to the parallel world. Dreams and our hopes, dreams and our hopes. Doing it right, it is electrified. Swipping away, swipping away. The memories of a day. She's doing it right, she's doing it right. The memories electrified. We're swipping away, swipping away. The memories. We're teaming to the tokia vat, akustinė. Vėl ploja. Vėl ploja. Kur jie, kur tie žmonės? Jie ploja apačioj. Variantas, jo. Vienos.
Fantastika. Dar kartą primenam visiems ryt penktadienį. O penktadienį, kaip žinia, yra tokia diena, kai norisi kažko tokio muzikinio, trankaus, šilto ir mielo. Liverpoolis 9 vakaro. Liverpoolis 9 valandą, mes jūs lauksime. Tik ne miestas Liverpoolis. Teisingai, ne miestas. Nesugalvokit čia pirkt dabar YouTube bilietų. Bilietai yra jo. Žiauriai faina buvo, žinokit, pasišnekėt. Labai geras pirmas kartas. Pabaigai. Fainai. Mums irgi labai patiko čia. Tai nieko, kartosim. Aš manau, kartosim. Jo, aš jau čia gal jau atnešiu kokį nors lovą, žinai. Tai vat, jo, ačiū jums, kad, kad pakvietėt, mes jį taip, tiesą sakant, jau seniai norėjom. Va, labai gerai. Jausmas abipusis, kaip sakant. Jo, tai super. Ačiū, Filai, ačiū, Olegai. Ačiū, ačiū, iki. Iki. Iki.